Aloha, su jumis sveikinuosi aš Šeimis ir mes šiandien sveikinamasi tikrai neįprastame video. Na tai video, tai nauji epizodai atsiras ir panašiai. Tai kas tai būtų per epizodai? Tai mes statysime mapą. Na, mapą tai mes statysime ne taip paprastai, tai bus mapas, kur jūs galėsite galų galiausiai parsisiųsti. Bet tam man reikės jūsų pagalbos, nes tik tais jūs nuspręsite, ką, kur ir kaip statysiu. Na, ta prasme, jūs man duosite minčių, aš viską perkelsiu į Minecraft pasaulį ir jo. Tai gali, tarkim, būti, nesivaizduoju, ką tik tais jūs įsivaizduojat, galėsite rašyti komentarus, pačią visą istoriją, netgi jūs sugalvosite, pačius visus, ten, tarkim, blogikus ar dar kažką, nežinau. Čia viskas priklauso tik nuo jūsų fantazijos ir aš viską tiesiog bandysiu perkelti į Minecraft mapą. Tai jo, tai manau turėtų būti labai linksmas tokis projektas ir jo, tokie... Nežinau, tikrai manau susilauksiu jūsų palaikymą už tai, tai kaip ir sakiau. Tai viskas priklauso nuo jūsų, nes jūs tik tai spręsite visą likimą, kuo mes būsime, kaip mes būsime, kokius tai bus mapas, kokius mes naudosime įrankius ir visa kita, tai tarkim... Gali būti, pavyzdžiui, tai kokie nors laivynas, kovosime su piratais ir panašiais visokiais dalykais dėl tam tikrų lobių ir dar kokio užėmimo. Galėsime būti mažai žmogeliukais, kur atrodys boružėlis didesnis už mus 100 kartų. Galėsime taipogi ieškoti kažkokių tai lobių piratų ar kažko panašaus, ten, tarkim, turtų daug laimėti. Galės visas veiksmas būti, tarkim, pragare, lavoje, kažkokie pilyje ir tenais... Bandysime mes išgyventi ar kažkas tokio. Galbūt mes bandysime perteikti tam tikrus daiktus iš realybės. Galbūt mes gyvensime kokioje tai nors saloje, kur bus pilis visa ar kažkas tokio, nesivaizduoju. Galbūt netgi galėsime gyventi grybų saloje, kur bus didžiuliai grybai ar dar kas nors, ką jūs tik tais įsivaizduosite. O galbūt kokioje majų šventykloje ar kažkame tokiame, kas labai primena į senovę. Na, tai viskas tik tais priklauso nuo jūsų, viskas priklauso nuo jūsų fantazijos, kaip jūs įsivaizduojate tą mapą, kuo mes būsime, prieš ką mes kovosime, galbūt tai bus parkour map, galbūt tai bus adventure map, galbūt tai bus dviem žaidėjam map, ar nesivaizduoju, čia tik tais viskas priklauso nuo jūsų. Aš tik tais bandysiu visas jūsų mintis, na, bent jau tas mintis, kurios man patiks perkelti visą tai į Minecraftą ir manau, tai tikrai turėtų būti šaunu, na, aš pats kelias turiu ten mintis, bet... Na, savo mintis pasiliksiu sau ir pasižiūrėsiu maždaug, ko jūs norėsite. Tai galbūt kažkaip išeis mano mintis ir jūsų mintis sujungti į vieną ir kažkaip galbūt gausime visai įdomų dalyką. Ir šitas projektas tikrai, manau, susilauks jūsų palaikymo. Ir, kaip sakiau, galų gale jūs galėsite persisiųsti tą mapą ir patys jį išbandyti. Tai jo, tai šiaip tokie bei tokios naujienos. Kas čia dabar bus mano kanale, nauji tokie epizodai pasirodys, jie manau pasirodys kiekvieną sekmadienį, bent jau turėtų pagal viską, tai jo, kol kas sakau, iki su jumis buvau Šeimis ir laukite naujų video.